Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojama šeštadieniais 12 valandą. Klaipėdos rajono savaitė, kiekvieną ketvirtadienį nuo 11 iki 12 valandos, su aktualiausiamis naujienomis iš Klaipėdos rajono, o ko gero bene viena svarbiausių jau prasidėjusių metų naujienų bei užduočių yra, na, parengti tinkamą savivaldybės biudžetą, pagal kurį, na, galima sakyti, gyvensime visus metus. Tai šiomis aktualijomis pastaruoju metu gyvena Klaipėdos rajonas, o apie 2019 metų biudžetą šiandieną mes pakalbėsime su biudžeto bei ekonomikos skyriaus vedėja Irena Gailiuvienė. Labą dieną. Labadiena. Na va, tai biudžetas, kaip sakoma, jau po truputį praktiškai padėtas ant stalo. Pirmiausiai, ko gero, pradėkime nuo to, kuom 2019 metų savivaldybės biudžetas skiriasi nuo 2018 metų biudžeto. Kuom jisai šiek tiek yra kitoks galbūt? 2019 metais jau įsibėgėja Europos Sąjungos lėšų projektai. Tai mūsų savivaldybės biudžetas dėl to didėja gana tik. Tokia ryškia suma, virš 4 milijonų eurų, tai čia pagrindinis skirtumas, o visa kita kaip ir praėjusiais metais labai panašiai. Na, svarbiausia, kad didėja, o ne mažėja. Čia ko gero geriausia jau žinia pradžioje, ar ne? Čia puikiai yra naujiena. Gerai, kaip atrodo 2019 metų savivaldybės biudžeto pajamų struktūra, kokia jinai yra? Kaip įprastai pajamų struktūra, tokia įprasta gyventojų pajamų mokestis užima netoli 50%, tai šiais metais 48%, dotacijos 39%, na, o kitos pajamos tikrai yra tokiam nedidelim dalim, tai beveik 9% yra už paslaugas, kurias uždirba biudžetinės įstaigos arba viešosios, taip pat turto prekių paslaugų mokesčiai. Beveik 4%. Tokia būtų struktūra. Jeigu suminė išraiška, tai šitos pajamos būtų gyventojų pajamų mokestis beveik 27 milijonai eurų, turto prekių paslaugų mokesčiai 2 milijonai, o dotacijos beveik 22 milijonai eurų. 2019 metų beje prognozuojamos pajamos didėja 3,5 milijono eurų, ar stabiliai, galima sakyti, būtent iš mokesčių įvairių kitų rinkliavų renkamas Klaipėdos rajono biudžetas? Taip, mūsų biudžetas renkamas stabiliai, didėjimas praktiškai yra kasmet, jeigu taip gyventojų pajamų mokesčių pakomentuoti didėjimą, tai būtų 2017 metais mes surinkom 21 milijoną, 18 metais buvo ryškus toks pakilimas, tai beveik 26 milijonai ir dabar 19 metam 26,6 milijono planuojama pajamos. Dotacijos, kaip jau minėjau, irgi 17 metais mes beveik 16 milijonų turėjom, 18 irgi 17,3, o va jau 19 metais 21,6 yra augimas dotacijų srity. Kitos pajamos jos labai ir užima tokias panašias procentų struktūrą ir panašios sumos. Tai turto prekių paslaugų mokesčiai 2 milijonai, o už prekes ir paslaugas 4,5-5 milijonai. Biudžetą tikrai galima lyginti su pyragu. Iškepę pyragą dažniausiai mes jį pradedam pjaustyti, ar ne? Taip. Tai kokie atrodys 2019 metų savivaldybės biudžeto asignavimų struktūra pagal funkcijas? Be abejo, ko gero, didžiausia dalis atitenka švietimui. Aš manau, kad kaip ir visose savivaldybėse švietimo dalis yra didžiausia. Pas mus 19 metam planuojami 25,5 milijonų ir tai sudaro 45% biudžeto. Na, po švietimo pas mus eina socialinė apsauga. Tai yra beveik 7 milijonai, 12,3%. Na, toliau seka kultūra, ekonomika, na, manau, kaip ir visose savivaldybėse, o jau visom kitom dalim tenka šiek tiek mažesnės pyrago dalys. Ar tos pyrago dalys, būtent jų paskirstimas, yra pakankamas, arba bent jau prie to pakankamumo, prie artėjęs, na, toms sritims, kiek reikia tų pajamų? Na, kaip visą laiką, turbūt visą laiką biudžetų sudarant, poreikiai būna žymiai didesni už... Pinigų niekada per daug būna. Jo, už galimybės tos poreikius patenkinti, bet tikrai stengiamės, kad būtų bent jau palaikomas tinkamos aplinkos darbo ir paslaugų teikimo. Ir manau, kad
šiais 19 metais dirbsime sklandžiai. Švietimo, ekonomikos sritims, aplinkos apsaugos sritims, kam būtent daugiausiai atiteks šiose srityse būtent pajamų? Na, švietimo srityje tai daugiausia tenka vis dėlto švietimo įstaigų išlaikymui, tai čia pagrindinės yra išlaidos, na, o toliau, aišku, vykdome projektus, daug projektų vykdome kartu su Europos Sąjungos lėšomis, tai čia yra ir kaip mes vadinam, minkštieji projektai ir šiek tiek ir yra statybinių darbų, tai vieną darželį mėginsim daug paruose sutvarkyti ir turbūt, kad jau galėtų vaikai lankyti. Toliau yra numatyta pradėti miesto vieno darželio remontą Gintarėlio, Vėžaičių pagrindinės mokyklos girininkų skyriaus pastato stogų remontą. Tokie smulkūs, kaip aš sakau, darbai tokių iš o aplinkos apsaugoje vykdom projektą komunalinių paslaugų teikime, tai įsigijam konteinerius, darom pusiau požeminių konteinerių aikšteles, tai šitoj srityje yra augimas nemažas ir planuojam išnaudoti 5,1 milijono aplinkos apsaugai, kai anksčiau mes šitais sričiai išnaudodom tik tai 3,5 milijonų. Tai yra ženklus padidėjimas. Taip. Kalbant apie ekonomikos bėdą ir išlaidas, ko gero svarbiausia tenai pirago dalis vėlgi atitenka gatvių atnaujinimui bei remonto kelių, ar ne? Taip, iš 5,9 milijonų. Pagrindinė suma tenka būtent gatvių priežiūrai remontui, na, šiek tiek gatvių apšvietimui. Ir šitoj dar ekonomikos srity pas mus yra ir žemės ūkis, tai tvarkomos polderinės sistemos, melioracijos statiniai prižiūrimi. Ir, aišku, mūsų jau viena tokia iš sričių, tai turizmas, kurį mes irgi stengiamės skatinti ir pritraukti kuo daugiau turistų į rajoną. Nu, socialinė apsaugai, kaip jau minėjau, beveik 7 milijonai, ten irgi pagrindinės išlaidos tenka įstaigų išlaikymui, mes turim 4 socialinės įstaigas. Na ir toliau yra vykdomi Europos Sąjungos projektai, tai kompleksinės paslaugos šeimoms Klaipėdos rajone, taip pat socialinių būsto fondo plėtra kartu su Europos Sąjungos lėšomis ir planuojama pradėti įgyvendinti Priekulės socialinių paslaugų centro infrastruktūros plėtros projektą. Nusimato šiais metais ir nemažai modernizavimo darbų iš biudžeto, ar ne? Štai kalbant apie poilsio kultūrą ir sportą, nusimato ir Simonaitytės memorialinio muziejaus modernizavimas, Plikių kultūros namų pastato modernizavimas ir daug kitų. Tai tokie metai, galima sakyti, laukia daug atsinaujinimų šiais metais iš biudžeto pagal paskirstymą, ar ne? Na, mes atnaujinam pastoviai, žinokite, pastoviai metai iš metų yra atnaujinami biudžetinių įstaigų pastatai ir šie metai nėra kažkokie išskirtiniai. Aš turėčiau paminėti kultūros programoje, tai Kalniškės piliakalnį antrą etapą baigiame ir pritaikysim irgi turizmo reikmėms, taip pat jūsų paminėtus objektus, Andrejau kultūros namų biblioteka ir sendvaris šildymo, taip pat pastatų modernizavimo projektai. Na, iš dar reikia paminėti, kad taip pat savivaldybė labai daug dėmesio skiria paminklos auginiam objektam, tai skiriame ir religinių bendruomenių turimom bažnyčiom atnaujinti. Taip pat labai daug dėmesio savivaldybė skiria sportui, atnaujina pastoviai sporto aikštynus ir įrenginėja naujus. Na ir kalbant pabaigai, tada Klaipėdos rajono savivaldybės biudžeto struktūra, na tas preliminarus biudžetas, su juo gali susipažinti kiekvienas norintis. Klaipėdos rajono savivaldybės interneto puslapyje lygiai taip pat, jeigu kažkas tai mato sritis, kur galbūt galima patobulinti arba kažką tai kitaip pasiūlyti, turi puikią progą kiekvienas gyventojas Klaipėdos rajono pateikti savo pageidavimus ir pastebėjimus, ar ne? Taip, mūsų biudžetas yra patalpintas savivaldybės internetiniame puslapyje ir jau nuo penktadienio, nuo 15 dienos gali visi gyventojai susipažinti. Ten yra taip pat publikuojamos ir visos 9 Klaipėdos rajono savivaldybės vykdomos programos, kur labai detaliai yra
suskaidyti visi asignavimai arba, kitaip sakant, išlaidos pagal kiekvieną vykdytoją, pagal priemonę, palyginimai su praėjusiais metais, taip pat matoma perspektyva ir į 2021 metus. Ir prašom, aišku, gyventojų teikti jau ir gauname elektroniniais laiškais pasiūlymus, tai jeigu kažkas mato ar žino ar dar turi naujų pastebėjimų, tai teikite iki 25 vasario ir visi šitie prašymai bus svarstomi savivaldybės taryboje. O prašymus galime pateikti elektroniniu paštu irena.gailiuvinė@klaipėdos.lt. Taip, galima ir raštu, ir elektroniniu paštu, ir bendru savivaldybės elektroniniu paštu. Visi šitie prašymai bus užregistruoti, svarstomi. Kągi, tai biudžeto, kaip sakoma, jau pyrago tą plius minus aiškę dalį turim, matom, dabar belieka tik tai galutinai patvirtinti ir, na, žinoti, kaipgi gyvensime 2019 metais Klaipėdos rajone. Dėkui jum. Ačiū jums. Sėkmės ir iki. Visa geriausia. Na, priminu, kad apie bene svarbiausią metų pradžios įvykį, tai yra Klaipėdos rajono biudžetą, mes šiandieną kalbėjome su biudžeto ir ekonomikos skyriaus vedėja Irena Gailiuvienė. Visai netrukus grįšime į Klaipėdos rajono savaitę. Aptarti dar kitas svarbias aktualijas, kurias svarbu žinoti Klaipėdos rajono gyventojams iš Klaipėdos rajono būtent savivaldybės. Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojama šeštadieniais 12 valandą.